Garas van gal, labai geras van gal. Pamodžiką mesti? Aišku. Jam iš išalpo. Gal ir biški bus. Aš, ką tu manai? Jau keliko įtė, žiūrėk, kad jis jokingai daro jau. Paleisi? Varyk, močkį, varyk. Nu, varom. Močkis varo, močkis varo. Aš sadistė. Visiškai. Dandy. Ar metam tavo galvą į vandį? Kai vanduo, Vaidai? Žiūrėk, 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 jis išsimoliavo sims. Paplaukai. Nu, močkiai.